Sveiki visi atvykę į mano kanalą, mano vardas Monika ir šiandien aš jums parodysiu, ką aš nuveikiau per rugpjūčio mėnesį. Tai bus truputėlį siuvinėjimo, bus pirkinių ir dovanų, bei bus nerimo. Tai kaip visada pradedam pirmą nuo siuvinėjimo. Tai kas žiūrėjo praeitą mano video, matė ir tikriausiai girdėjo, bet nežinau ar pamenate, kad sakiau, kad galbūt už rugpjūčio mėnesį turėsiu 2 pabaigtukus. Tai taip ir įvyko. Tai kokie tie pabaigtukai? Tai pradėkime nuo pačio didžiausio mano pabaigtuko. Tai būtų štai ši pantera. Tikriausiai, jau visiems matyta ir pirmas sykį man netelpa į kadrą visas darbas. Tai, aišku, aš galėčiau atitolinti visą vaizdą, bet parodysiu taip, kaip turiu. Neplautas, nelygintas. Ir paskutinį kartą paburbėsiu dėl metalizuoto siūlo, tai man jo neužteko, kuris buvo įdėtas rinkinyje, tai teko naudoti savo turimą kažkokį Anchor metalizuotą siūlą, kuris yra ganėtinai panašus ir labai didelio skirtumo nėra. Nepavyks parodyti, bet man atrodo, čia buvo juos siuvinėta. Bet jis yra, mano nuomonė, truputį plonesnis negu buvo rinkinyje. Bet ką padarysi? Teko suktis ir nutrūko labai nedaug, apie 300 pusinių. Naudojau tą, ką turiu, kad tik greičiau ką pabaigti. Visų kitų siūlų užteko ir neturiu parodyti rinkinio dėžutės, kaip ir sakiau, rinkinio vaizdo dėl tam tikrų priežasčių nerodysiu, bet aš ir pirmas sykį išsiuvinėjus išmečiau visus likučius, nes aš tų siūlų nenaudosiu ir mane tiek subiesino tas metalizuotas siūlas, kad aš kiekvienam video, kai tik siuvinėjau šitą darbą, tiek ir burbėjau dėl jo. Tai viskas, burbėjimai baigėsi, darbas pabaigtas ir tikėtina, kad bus įrėmintas, nes čia yra vyro norėtas darbas, kad aš išsiuvinėčiau. Tai kaip atrodo. Ganėtinai gražu ir labai didelis, labai. Nors kryžiukų yra ne tiek ir daug, bet darbas, mano nuomonė, yra ganėtinai didelis. Tai viskas iš tų didelių pabaigtukų. Ir kitas mano pabaigtas darbas, tai yra štai šie vabaliukai. Jau šitą esate matę, nes jį išsiuvinėjau pirmą, bet po to šiais metais siuvinėjau šitą ir rugpjūčio mėnesį siuvinėjau šiai bitutei visą biesą, o bitutė buvo per Liepos mėnesį, jeigu pamenate, išsiuvinėta, ir rugpjūčio mėnesį išsiuvinėjau ir šitą laumžirgį. Ir kaip visada, mano tie darbai yra neužbaigti ir netgi neiškirpti, nesutvarkyti, žodžiu. Video pradžioje aš nepaminėjau, kad per visą rugpjūtį aš išsiuvinėjau 10 795 kryžiukus. Ir visi šie kryžiukai sugulė į 13 darbų. Skaičius tai ganėtinai didelis, bet tuose darbuose pasistumėjimas nėra ganėtinai didelis. Tai panteroje buvo likę 2096 kryžiukai, o štai šiuose vabaliukuose buvo likę 684 kryželiai. Pereinam prie procesų. Tai vardai su ne iš eilės, tai Mereškos Gdanskas. Gdansko mieste, Gdansko darbe aš išsiuvinėjau 903 kryželių. Ir čia siūlas dar likęs toliau, tai čia visą šitą, jei neklystų, užpildžiau ir pradėtas čia pildymas. Nedaug, bet pasistumėjau. Tai kitas mano darbas judintas buvo Lukaso žąsis. Ir štai kaip dabar atrodo, per rugpjūčio mėnesį padaugėjo 1400 kryželių. Tai jei gerai pamenu, tai visas šitas
kampas ir bus. Na, gal dar truputėlį yra čia pasistumėta ir viskas. O čia su Ilona buvom kalbėję, kad jeigu aš norėčiau pabaigti per šitą darbą nuo dabar iki kitų metų, tai man reikėtų kiekvieną savaitę siuvinėti po 1000 kryželių. Tai yra įmanoma, bet neaišku, ar aš to noriu. Užbaigti tai norėčiau, bet po 1000 kryželių į savaitę siuvinėti man yra ganėtinai per didelis įsipareigojimas kiekvieną savaitę visus metus su viršum siuvinėti tokį kiekį. Ypač kai aš dar turiu kitų darbų. Na, pažiūrėsim, kaip jis man baigsis. Kitas mano siuvinėtas darbas tai būtų Dimensions stiklainiai. Tai štai kaip atrodo, siuvinėju štai kaip matote šitą stiklainiuką ir vat kiek jau turiu. Tai per rugpjūčio mėnesį padidėjo 505 kryželiais. Ir jau matot, kad esu truputėlį padariusi bieso, nes bingo žaidime reikėjo daryti biesą, tai per 3 darbus bandžiau jį surinkti. Tuos 500, tai sekantis mano pajudintas darbas buvo autorinė schema Mijos Raganaitė, tai pajudėjo 600 kryžiukų ir štai kaip atrodo. Na, pajudėjo žinoma bingo dėka, nes reikėjo siuvinėti moliūgą. Ir visai man patiko, siuvinėti norėjau ir toliau tęsti, bet galvoju palauksiu ir galbūt kitais metais imsiu siuvinėti užbaigimui šito darbo. Pažiūrėsim. Na ir pagrindinis, mano darbas, kurį judinu kiekvieną mėnesį, kiekvieną savaitę po 500 kryžiukų, tai yra Dimensions mergina. Tai per rugpjūčio mėnesį šitas darbas padidėjo 2012 kryželių. Ir dabar truputėlį mano ta ataskaita bus netiksli, nes aš jau ir rugsėjo mėnesį truputėlį pasiuvinėjau, kol nefilmavau. Na tai. Štai kaip atrodo, jau ir biesą truputį padariau. Biesas padarytas vėl bingo žaidime, nes reikėjo tą langelį man užpildyti. Ir vat kaip atrodo. Tai jau čia yra 64% viso darbo. Tai vat koks gražuolis. Kitas mano per rugpjūtį judintas darbas yra Rudeninis miestas, arba kitaip vadinasi Spalis mieste. Tai štai mano procesas. Ir iš tikrųjų čia jau aš irgi siuvinėjau rugsėjo mėnesį, tai darbas yra jau padidėjęs 1200 kryželių. Tai rugpjūčio mėnesį, jei neklystu, aš išsiuvinėjau šitą porelę ir truputį viršaus, o rugsėjo pradžioj, tai vat čia viskas yra padidėta. Ir iki viršaus liko netiek ir daug, man atrodo, jeigu nuo šitos vietos imant, tai apie 20 kryžiukų į viršų ir jau bus darbo viršus. Ir čia yra 44%, man atrodo, viso darbo. Iki pabaigos liko 6000 kryželių, tai netiek ir daug, būtų įmanoma jį pabaigti per mėnesį, jeigu imčiau tik tais vieną šį darbą siuvinėti, bet ką dar prisiminiau, ko nepasakiau, tai rinkinėje buvo labai ilgi siūlai ir aš bandžiau su tais ilgais siūlais siuvinėti ir pastebėjau, kad man labai dažnai nutrūksta siūlas, tai kad išvengti to dažno nutrūkimo, pradėjau trumpinti siūlus, kurie yra įdėti į šitą rinkinį. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Sekantis mano pajudintas procesas yra Dimensions, tokie rudeniniai lapai. Ir vat kaip atrodo, ir vėl pilna katino plaukų. Tai čia ir vėl reikėjo
Šitą darbą pradėjau judinti bingo dėka, nes reikėjo siuvinėti darbą, kur iš vis nebūtų baltos spalvos. Tai iš savo 50, apie maždaug 50 pradėtukų, iš tikrųjų ne 50, o 47, jei neklystų paskutinių skaičiavimų prieš kelias dienas, jei gerai pamenu. Tik šitam darbe nebuvo baltos spalvos ir aš siuvinėjau Dimension siūlų likučiais, nes šito darbo man nepavyko įsigyti. Ir aišku, aš pasiėmiau siuvinėti darbą iš likučių, kur yra pagrindė vien tik žalios spalvos, kai mano beveik visi siuvinėti Dimensions darbai yra žieminiai. Žinoma, kad aš neturėjau tam tikrų spalvų ir tam tikro kiekio kryžių siūlų, tai man padėjo Agnė ir atsiuntė mano neturimus siūlus ir siūlų, kurie jau trūks. Nes matau, kad trūks, nes liko labai mažai, o iš kryžiukų liko daug. Tai vat kaip atrodo. Siuvinėjasi labai lengvai ir siuvinėti patinka. Ir ką daugiau galiu pasakyti apie Dimensions, kad siuvinėti Dimensions darbus yra lengva. Aišku, yra tų pusinių 3-4 gijom, bet ten viskas yra taip gerai išdirbta, kad man atrodo siuvinėti lengva, reikia tik prie jų prisėsti. Tai va. Kitas mano darbas, kuris pajudėjo, jei neklystų, tik 200 kryžiukų, tai būtų 214 kryžiukų, tai būtų mano kalėdų senelis. Ir vat, kiek turiu, tai čia prisidėjo raidės A, M, T ir čia I ilgoji turėtų būti, bet kadangi nėra bėso, tai taip ir atrodo kaip I trumpoji. Tai va, šitas darbas ir vėl paradoksas judėjo prie daržovių, ne prie kalėdinių kažkokių dizainų, bet prie daržovių. Po truputį, jeigu čia po 200 aš taip ir siuvinėsiu, tai aš čia ilgai ir norėjau pasakyti nuobodžiai siuvinėsiu, bet ne, jis nesisiuvinėja kažkaip nuobodžiai, visai patinka. Vat ir kitas mano darbas, tai būtų, kuris pajudėjo 400 kryžiukų, tai būtų Anho rinkinys. Štai šitos karvytės, ar kas čia, karvytės. Ir va. Kaip yra, taip prisidėjo vien viskas, ką matote, žalio. Tai buvo tik tais pilki tie akmenukai, o visa kita yra išsiuvinėta rugpjūčio mėnesį ir vat panaudojau kaip medžiagą. Iš čia atrodo pusė, vat, jeigu taip žiūrint, vat, per čia tai jau čia yra pusė, vat, toj vietoje kažkur yra pusė, tai tas darbas bus siauras, bet ganėtinai ilgas. Taip norėtųsi visus darbus siuvinėti, bet vat, kitas mano procesas tai yra naujausias procesas, tai tokia jūrinė širdelė. Šitas darbas pajudėjo 400 kryželių, jei neklystų. Ir vat kaip atrodo, iš tikrųjų tiek seniai jau atrodo siuvinėjau, kad net neatsimenu, kurioje aš vietoje siuvinėjau. Tikėtina, kad čia, bet garantuoti negaliu, nes man rodos, kad siuvinėjau rugpjūčio pradžioj. Jau visas mėnuo nuo to laiko praėjo. Ir jeigu ne saga, nes būčiau užmiršus, kad aš šitą darbą siuvinėjau rugpjūtį, tai mano atmintis jau pradeda šlubuoti. Na ir paskutinis darbas, vėl Dimensions. Rugpjūčio mėnuo, man atrodo, kad man buvo daugiausiai Dimensions darbų judinta, nes vis kaip tik sakau, Dimensions. Tai štais šis Dimensions, nes bingo reikėjo siuvinėti kažką arba žolinės, arba religinę temą, tai aš netikėtai turėjau religinę temą. Pajudėjo viską, kas žalia, tai čia būtų apie 300 kryželių, jei neklystų. Tai tiek buvo siuvinėjimo procesų, kuo labai džiaugiuosi, kad, kaip ir minėjau, aš dalyvauju bingo žaidime ir jau 2 mėnesį iš eilės aš surinku pilną lentelę. Na ir dabar pereikime prie
siuvinėjimo pirkinių ir dovanų. Seniai bebuvo tokia skiltis mano kanale. Na tai pradėkim. Tai va, rugpjūčio mėnesį aš iš rankdarbių užsisakiau štai tokį Mill Hill rinkinuką. Jis ganėtinai mažas yra ir čia siuvinėjimą, žadėjau sakyti siuvinėjimą vien tik karoliukais, bet gali būti, kad vien tik karoliukais ir siuvinėjimą. Tiesiog siūlai įdėti prisiūti tuos karoliukus. Taip pat tokia pagalvėlė graži. Atrodo, kad nėra daug ko čia siuvinėti, paimčiau ir galėčiau išsiuvinėti per keletą dienų. Ir tuo pačiu pabrėšiu, kad mes su Ilona Instagrame organizuojame visą rudenį vykstantį siuvinėjame kartu projektą, kad siuvinėjame Mill Hill rinkinius. Tai yra nesvarbu dydis, nesvarbu tema, svarbiausia, kad būtų Mill Hill rinkinys. Ir kiekvieną ketvirtadienį rodome su savo procesu. Jeigu proceso neturim, tai ir automatiškai nesirodom, už tai jokių ten minusų, baudų ir panašiai nebus. Ir taip pat salo pabaigoje mes padovanosime keletai merginų po rinkinuką iš jų norų sąrašo. Tai va, toks vėl nedidelis nukrypimas. Kitas mano Mill Hill rinkinukas, tai kaip ir laimėtas, yra štai šitas nuostabus dizainas. Tai va, su Mill Hillais viskas. Dar gavau dovanų štai tokį meškutį siuvinėjimo ir nusipirkau, atkeliavo mano pirkinys, tai Dimensions kojinė. Štai tokia. Man jinai labai labai graži ir nepamatysit, kaip atrodo vidus, nes pirkau iš eBayaus, tai viskas rinkinė kaip ir yra, tiesiog jis yra atidarytas. Koks grožis. Ir vėl atrodo, kad siuvinėti nedaug, galėčiau pasiimti ir iki kalėdų baigčiau. Bet taip jau vyras su tais naujais darbais atrodo, pasimsi, pasiuvinėsi truputėlį ir jau bus baigta. Iš vis atrodo, kad siuvinėti čia nėra ką, 1, 2 ir pabaiga. Bet iš tikro mes žinome, kad taip nėra. Tas paveiksliukas toks apgaulingas atrodo. Tai va. Kita, ką jums parodysiu, tai bus dovanos nuo Ilonos. Nes rugpjūčio mėnesį buvo mano gimtadienis. Tai va, ką gavau štai tokią projektų krepšelį. Dar net nenuėmiau etiketės, dar nieko neįsidėjau ir va, kaip viduje atrodo. Tai va, jau šitam darbų projekto krepšeliui reikia kokio naujo pradėtuko. Tai gal jį mes ir suorganizuosime. Ir kitos dovanos buvo štai toks Shepherd Bush, jeigu teisingai ištariu, rinkinys, kalėdinė tematika, kaip aš myliu. Ir čia vat, su visokiais yra ne tik kryžiukais, bet ir dailieji dygsneliai. Kryžiukais juos nepavadinsi, tai čia dailieji dygsniukai. O jie tikriausiai nusišnekėjau, tai čia ir vat rinkinys. Grožis neišpasakytas. Dabar tik reikia atrasti laiko jį išsiuvinėti. Ir kita dovana būtų Dimensions, štai tokios gėlės. Truputėlį atsispindžiu, kaip dažnai ir būna su Dimensions įpakavimais. Tai va, jau čia yra ir beje naujas įpakavimas. Baltas. Nepasakyčiau, kad jis man patinka. Galėjo palikti juodą, nes man kažkaip juoda atrodė truputį gražiau. Bet kaip yra, taip yra, įpakavimas mums yra nesvarbu, svarbiausia, kaip atrodo darbas išsiuvinėtas. Tai vat kokie gražūs darbai manęs laukia. Ir kitas mano pirkinys buvo štai tokia Hands On Designs
schema. Ir žinoma, vėl žiema, tai čia vat baltos spalvos, daug aš turiu kažkokią panašią medžiagą, tai galėsiu kada siuvinėti. Štai koks grožis. Didžiausias mano pirkinys rugpjūčio mėnesį buvo iš Ukrainos. Ir šitos pirkinius įkvėpė man Instagram'e Spiguliukų Deivė, o YouTube'e aš jums praeitą mėnesį minėjau, kad nauja mergina filmuoja video, Gitana. Tai jinai siuvinėja tokį Nova Sloboda tigrą. Ir taip gražiai atrodo, kad negalėjau aš atsispirti ir užsisakiau iš Ukrainos Nova Sloboda rinkinius. Iš tikro, į šią firmą aš niekada nekreipiau dėmesį. Aš, man atrodo, turėjau dar, kai Darbštuolė, man atrodo, prekiavo Nova Sloboda rinkiniais, tai turėjau tokius tamsius miestus ir buvau įsigijusi, bet aš juos pardaviau, nes man, jie pasirodė truputėlį man per tamsus. Jie gražus yra, bet man per tamsus, nenorėjau. Ir štai, vat. Ir tiek dabar gražių, žinokitės, darbų yra, kai man reikėjo išsirinkti, kokius aš noriu. Aš viską norėjau, ir to norėjau, bet, suprantu, vienas dalykas, jie yra dideli, aš visų tikrai neišsiuvinėsiu, bet perku su idėja išsiuvinėti. Tai vat, koks tigras, kaip atrodo, vidus nepamatysim, nes čia rodo savo kitus dizainus, tai vat, tigras. Štai toks leopardas. Buvo dar labai gražių iš šitų serijų, bet gal kada nors kitą kartą aš juos nusipirksiu, nes buvo tokia juoda pantera. Buvo dar tokia stirna, bet ne iš šitos dizaino, ne iš šitos serijos stirna, bet taip gražiai atrodo. Ir štai, netikėtai įsigijau tokias gėles, jos man pasirodė labai gražios. Pasižiūrėjau, kad yra šitas darbas, šitam darbė įdėta balta medžiaga. Nes šiuose darbuose Aida yra įdėta tokia, kaip čia, ne balta, bet vidurys yra nudažytas. Turėtų būti abiejuose rinkiniuose taip. Aš dabar traškau. Tai šiuose rinkiniuose Aida yra per vidurį dažyta tokia pilka spalva, nes girdėjau, Gitana minėjo, kad merginos skundėsi dėl baltos spalvos, kad reikia siuvinėti ant tokį tamsų darbą. Tai va čia šitas irgi yra ganėtinai tamsus, tik va šita viena gėlė balta. Ir visas darbas bus siuvinėjamas ant baltos spalvos medžiagos. Tai nežinau, galbūt aš keisiu į kokią ivory spalvą, biškit tamsesnė, tai gal nelabai matysis, bet ne tiek švies balta su juodais siūlais siuvinėti. Kol ateis laikas iki šitų darbų, tai praeis nemažai laiko. Ir viskas čia bus su siuvinėjimu. Ir dabar pereikim prie nėrimo. Nėrime turiu 3 pabaigtus darbus, tai pagaliau pabaigiau savo rodytą lėlytę. Tai vat kaip jinai atrodo, pabaigta. Jinai taip galima ir pasodinti. Ir jinai sėdės. Ir vat kaip atrodo tiesi. Aišku, aš dar nugaros nesu užtvirtinus, ten reikia siūti sagutes. Ir aš ką pastebėjau, man patinka nerti, viskas tvarkoj, bet man galbūt nelabai patinka nerti lėlytes. Nes, pavyzdžiui, kai neri žaisliukus gyvūnėlius, tai ten nuneri dažniausiai visą kūną ir viskas. O čia dar reikia ir suknelę, ir gumytės, daugiau žaidimo yra, man patinka nunerti ir kūną ir jau skaitau kaip pabaigta. Darbo su lėlyte taip nebus. Ir kiti mano nerimo procesai buvo įkvėpti žiūrint YouTube'ą, beneriant rodytą lėlytę. Tai nusinėriau štai tokią vištytę.
iš pliušinių siūlų. Čia yra iš pliušinių siūlų likučių, kur aš tokią zuiką buvau nėrusi. Tai vat iš likučių nusinėriau štai tokią vištytę ir po to nusinėriau štai tokią vištytę, nežinau. Man jos tokios įdomios, mielos ir ganėtinai fainos, o kuri. Ir vat išbandžiau, čia yra nertas su 5 numerio ar 4 numerio, nepamenu tiksliai, vašeliu, o šitas yra nertas su 6 numerio vašeliu ir vat kaip koks dydis skiriasi ir yra nerime naudojamos kaip ir būna tokios nerisi arba kilpute arba kryželiu. Tai šitas darbas yra nertas su kryželiu, kad gautųsi kryželis, o šitas kad kilpute. Tai jis man gavosi toks laisvesnis. Nu, aišku, kad jis laisvesnis vien dėl to, kad 6 numerio dar yra nertas, kai ant siūlų rekomendacijos yra nurodyta 4 numerio nert. Tai vat, kaip atrodo. Norėčiau pabandyti nunerti iš tokių pat siūlų, tik tais pinute ir tokiu pat numeriu vašeliu, žiūrėti, kuo skiriasi, nes darbas yra nedidelis, čia valandą laiko ir darbas užbaigtas, nereikia visos lėlytės nerti ir žiūrėti, kuriuo būdu man labiau patinka vaizdas. Ir aš dar noriu pabandyti nusinerti iš tokių pačių siūlų, bet su 8 numerio vašeliu ir žiūrėsiu, kas gausis. Tai va visi mano nerimo procesai jau turiu ir rugsėjo mėnesį pradėjus naują žaisliuką nerti, bet tai bus jau rugsėjo mėnesio video. Tai viskas jau čia, ką aš norėjau jums parodyti. Labai noriu visoms padėkoti, kad žiūrite mano video ir jeigu turite kokių pastebėjimų, tai visada lauksiu jūsų komentaruose ir pasistengsiu juos kaip galima greičiau atsakyti. Tai kitokių klausimų aš jums neturiu, tai šį kartą tiek, kad atsisveikinsim iki kito mėnesio ir pažiūrėsim, kaip man seksis rugsėjo mėnesį siuvinėti. Tai iki kito karto, ate.